Labas rytas. Visiškai prarėkiau vakar balsą, tai šiandien toks biški prarėktas. Dabar yra 11:30 dienos. Aš pamiegojau, net nežinau, reikia pažiūrėti, kada aš paskutinius video filmavau, nes tik pagal tai galiu atsekti. Nu, žodžiu, trečią grįžau, kokią 3:30 neumiegot. Ir kokia 7:30 atsibudau ir nebegaliu miegoti. Tai iškai trūksta miego. Geriu kavą. Išgeriu savo elektrolitus. Bet šiaip nėra man sunkiai. Nors aš vakar, dabar aš galvoju, kiek aš vakar. Gerai, aš nieko nemaišiau. Aš geriu tik tais džeką su kola. Ir paskui galo šautus. Nu, tu šautų gal nereikėjo, bet... nu, kaip. Tai kiek? Pirmas buvo viengubas kokteilis, bet man visiškai jis neveikia, tada aš visai pirkau dvigubus. Tai vienas dvigubas, antras, trečias, trečią pusę išpyliau ant savęs, nes ėjau jau prie scenos, jau užsimt vietos prieš Darvazos pasirodymą. Ir aišku, ten visi baladojas, taip stumia mane, aš tiesiog su to gėrimu kažką ant savęs. Tada dar vieną dvigubą ir tada dar vieną, jas, o paskui dar variau į... biksų barą su kažkokiais čiūvais, bet ten buvau tik 10 minučių kokių ir tada sakau, gerai, viskas, aš einu mamą, nebuvau atsibaudę. Žinot, kaip man būna ta socialinė baterija, kaip sakau, išsenka vėliau. Žiauriai daug, iš tikrųjų vakar priliuobiau, bet buvo labai faina. Labai geras buvo renginys, labai patiko. Nu, aišku, priklauso kaip nusiteikusi nueini, tai taip ir būna, bet nu, man tai labai gerai. Bet ir šiaip labai labai faina, kas man patiko ir mano draugas irgi, kaip pažiūrėjau storius parašė, sako, matos, kad pas jūs nėra pergrūsta, nėra perpildyta, nes mes buvom panašaus dydžio saliai patalpose kažkada Dark Funeral ir Cannibal Corpse konse Hamburge, tai ta prasme nieko absoliučiai nebuvo įmanoma pamatyti, nu ta prasme vos bereikalo nuvarėm, nes nieko nemačiau, nes kaip silkių statiniai prigrūsta. O čia... buvo vietos, buvo daug žmonių, tikrai labai daug, pasisekęs renginys spėjau, bet buvo galima praeiti normaliai. Kokie skirtumai dar su Vokietijos renginiais? Mažai kabinės bernai, netrukdo man. Nuo galo jau biški buvo, kad ateina, taip žiūri. Taip atsistoja šalia žiūri, aš ignoro, užmetu ir viskas. Net nereikia kapotis realiai. Nu, paskui kažkaip jau, kai labai jau prisigėriau, tai kažkaip tada jau pradėjau bendrauti. Su kažkokiais jaunikliais nuvarėm, tai buvo skvarom, davai, afteris, tai buvo varom. Ten jauki buvo, lygia kokie 5 žmonės, kad Indrai mėgoti. Ne, ne, Indrai stūsinti. Man taip visą laiką būna. Atsimenu, kai buvo koronos laikais, aš tiesiog išgėriau vieną tą skardinę džako su kola, kur būna skardinėse, ir aš sakau, draugai, sukis kaip nori, daryk kaip išmanai, aš šiandien tūsinsiu. Tai... per koronas laikus. Ieškojom draugų, kur nuvaryt patūsinti ir važiavom. Ir tūsinom. Nes aš norėjau tūsinti. Aš negaliu nei vieną lašą alkoholį išgerti, man iškart prasideda baliaus nuotaika. Aš negaliu taip. Ir, pavyzdžiui, jeigu mes kažką su vynu gaminam, sakau, žinok, jeigu tu man duosi vyną, tai žinai, ko tai baigsas, nes aš sakysiu, aš noriu toliau švest. Aš noriu šventi švest. Labai faina. Šiandien, ką aš noriu padaryti, reiktų kažkur nueit pavalgyti, nors dabar dar tikrai nenoriu, bet kažkur nueičiau papusryčiauti. Jau papietauti. Tai va, tai reikia išsidžiovinti ir tada jau čia šitokio susivėlimo fazė, žiūrėkit, kad jau reikės man pirštais išnarplioti, nes aš nežinau kaip aš taip sugebu. Einu biškai pasivaikščioti, sveikatą pastaisyti. Kaip faina tokia ramybė. Ir ką veikti šiandien visai. Tai labai pasivaikščius, pasikultūrinsiu. Nėra balso, negaliu normaliai kalbėti. Prarėkiau. Tai va, papusračiavau 2:00 dienos. Ir dabar biški pajudėti. Žodžiu, kažkokiu būdu mano pasivaikščiumai baigėsi kapinėse. Gražu. Žiūrim, kaip mano balsas, net ar neatsigavo pilnai. Tai parodysiu savo lauktuvių apsipirkimą. Aš šiandieną jau išsiunčiau vieną siuntinį Lietuvą, tai sau.
ne lauktuvių, o tiesiog drabužiai ir panašiai, ko jau nebenešiosiu, pavyzdžiui, iš vakar, kad nebūtų toks sunkus lagaminas. O dabar rytoj siūsiu siuntinį iš ryto. Tai čia yra šitas bandelis šiandienai. Ir čia draugo viską. Nes praeitį kartą pamiršau paimti kokių nors, žinot, dešrų, jis labai šiaip mėgsta, aš tai nelabai taip valgau, nu, galiu valgyti, bet čia ne mano, bet aš galvoju paimsiu biškį lauktuvę. Šį kartą be alaus, nes aną kartą variau su mašina, tai galėjau ten neribotą kiekį, ir apsipirkau tada. Bet dabar, kadangi susisunta, nu, tai tokia lengvesnė dalykė, tai tokie. Jam labai patiko su grybais visi šitie čipsai. Tai paėmau visus, kurie buvo, tai buvo tik 4 pakeliai šitie labai labai. Ir man geriai. Ir dar su voveraitė. Tai sako, nesuprantu, kodėl Vokietijai nebūna čipsai su grybais. Nu, bet va, yra daugas labai su grybais. Nu, su grybais. Nu, ne tais. Dėl, negaliu dar užkimus, nu, reikimo. O jau para praėjo beveik. Su baravykais. Lėdame, Indrė. Kodėl aš visą laiką turiu tokį bairį įkišti? Visada turiu įkišti kokį nors netinkamą bairį. Žinokit, čia visą gyvenimą taip. Ir nesvarbu kokią situaciją. Aš vis tiek įkišu savo netinkamą bairį. Su grybais, jo. Nu, aš įsivaizduoju, jeigu aš kokių grybų žvalgyčiau, tai aš tikrai iššokčiau pro langą su savo psichiko. Tai man negalima. Mano draugas jau yra viską bandęs, bet jam irgi jis toks irgi biškį prie nerimo yra. Tai irgi nebuvo labai gera patirtis. O baisiausia patirtis buvo, kai suvalgė durnaropę, nes neturėjo, kai buvo studentai, pinigų narkotikams, jis suvalgė durnaropę, tai ten tripino savaitę. Ir ten ėjo vis blogin ir ten šis buvo toks žiaurus bad tripas, kad atšoko noras kažką vartuot per daug. Tai va, o žolė pas mus jau toj legalizuos. Aš dezinfekavau telefoną, dėl to čia apsinešę biškį. O dabar jau geriau, nes neįžiuo dar dezinfektantas. Negaliu pakęsti nučiupinėtų telefonų. Lygiai taip pat kaip nučiupinėtų kriauklės čiaupų. Va, čia šitie du dalykai man yra. Tai va, tai žodžiu. Apie ką kalbėjom, apie žolę, kad legalizuos. Nu, aš irgi turiu tokią patirtį su žolė sausai, net nekokią. Šitą jau visi žino mano istoriją, kas mane išsiniau žiūrėjo, net tai kada papasakosiu. Tai, jo, tai durnaro pasivalgį. Čia proto reikia turėti, nu, bet, žinot, buvo 18 metų. Jauni metalistai, pašėlė. Tai va, ne, aš tai turbūt nežinau. Aš nežinau, aš tai... Jeigu jau aš nuo žolės sausainio galvau, kad mirsiu, tai gal man nereikia. Ne, va, pradėjom apie grybus ir baigiam apie grybus. Ok. Parėjau peškom. Nu, beveik. Nes iš nekvečiausi boldą. Bet tik tais trečdalį kelio. Nes tingėjau eiti į kalną čia lipti Mindaugo gatvėj. Tai į Mindaugo maksimą variau. Tai žodžiu, bet ėjau daug peškom, kad biški nusimti energijos, aš šiandien tokia nuotaika man tokia, nežinau, kažkaip žinot, man po tų koncų visų, man tai visada būna, bet dabar ypač stipriai, gal dėl to, kad aš čia viena esu. Ir aš šiandien, pavyzdžiui, neturiu jokių žmonių, tai man gal dėl to šitas yra, bet aš galvoju prasėsiu fiziškai ir, nu, aišku, čia tiesiog smegenų biochemija, kaip aš visai ir sakau, tu gali ją šiek tiek pasikoreguoti su tam tikrais dalykais. Viskas yra realiai biochemija. Visi jausmai, mintis, viskas yra biochemija. Ir aš taip dabar pasikėliau, nežinau, kuris ten tiksliai, kai dopaminas, kai fizinis krūvis. Kažkas yra, kai fizinis krūvis, pareina tas toks geras jausmas, nes man atrodo, dopaminas išsiskiria. Bet tiksliai nepasakysiu, neatsimenu, žinok. Mokiaus, bet neatsimenu, bet mokiaus prieš 15 metų, sorry. Nu gerai, kada aš mokiaus, kada man buvo fiziologija. Antram, trečiam kurse, tai buvo 2011, nu beveik jo. Tai va. Jo, ką dar galima padaryti, kad taip nusimt blogą nuotaiką, nu, realiai pajudėjot iš tikrųjų. Ir dabar irgi čia kažkur skaičiau, kad, nu, reikia nebandyti to, neduoti savo per daug to tokio greitojo atsako su mažom pastangom greito atsako. Tai čia, pavyzdžiui, mes tą darom, kai social media įskrolinam, na, ir bet mes gaunam tą greitą reward. Tai realiai programuoja smegenis, kad, nu, jis taip tokia kaip... Ne tik, kad priklausomybė, bet tas toks, kaip žinot, kaip tas rafinuotas cukrus. Maždaug greitai duoda efektą, bet greitai ir krenta ir vėl eini duobę.
Tai žodžiu, šiandien kažkaip, nu, aišku, man tiek vakar gerus, tai gal normalu, Indrika, tau iški pakrito viskas. Bet kaip tiek vakar gerus ir kaip mėgojus ant šitos sofos, net nenuėjus į lovą, aš tiesiog visus rūbus sumečiau čia į šoną ir tiesiog, žinokit, užmigau su makiažu. Ir čia yra jau stadija. Bet tik ant taip pat nesuveidau į pagalbę taip ir tada atsikėliau nusiplaut po 2 valandų. Man tai buvo prieš 2 metus vienam feste irgi, kad aš užmigau su makiažu. Tada jau dar praustis vėliau. Čia būna labai labai retai. Bet vakar man jau nebebuvo visiškai jėgų. Nors šiaip sakau, kiekvienam feste aš visą laiką iškart grįžus. Bet yra buvę, kad vidurį nakties. Bet vidurį nakties tada keliuosi. Tai va, tai... Bet neatsimun, kur po to mėgoju. Žinau, kad ir te perėjau lovą. Mėgoju čia tiesiog. Ant sofos. Kur aš negaliu mėgoti, jeigu būna garsai, jeigu nepatogiai padėtis, jeigu per karštą, jeigu kas nors knarkia. Aš negaliu mėgoti. Dabar, kai reikia tik išgerti 15 džako šotų ir tada visur galėsiu mėgoti. Aš kažkaip šiandien būčiau norėjus dar kažkur nuvaryti. Kažkaip keistai suplanavau, nu kaip, nu galvoju, oi, reikės jau ilsėtis po tūso, bet kad man per gerai po to tūso, aš visiškai man niekada nebūna, šiaip man niekada, niekada nebūna nieko iš tikrųjų po alkoholio, gal kad šeima tokia biškai alkoholikų buvo. Ir aš gal turiu tos alkohol dehidrogenazės, čia yra tas fermentas kepenyse, kuris išskaido. Ir tie žmonės, kur netoleruoja alkoholį ir iškart apsivėmė, tai jie turi mažai, mažai šito fermento ir dėl to jie apsinuodė iškart. O aš turiu, aš galiu viską maišyti, aš galiu, nu, aš nemaišiau vakar, bet, nu, kam varyti dievai medį, bet aš galiu... Realiai viską gerti ir man niekada nieko nebūna. Manęs nėra gyvenime pykinę nuo alkoholio per daug. Nors aš studijų metais būdavo taip užgerdavau, kad, o Jėzus, kur jau atmintis dingdavo, bet ne, niekad nėra buvę man nieko. Ir aš nesu turėjus nei normalių kažkokių pagirių. Nu, šiandien buvo toks biškai, bet labiau man tas prariektas balsas ir sprandas skauda nuo headbanginimo. Tai va, bet šiaip sakau, man nebūna, kad labai, nu, aš išgeriau dar savo tos smiltelius. Bet man visai šiaip būna viskas gerai, tai sakau, dėl to susiplanavau vieną dieną, kad tipo atšilinsiu, bet nepagalvau, kad kažkokį užžįsti šiandien nuotaiką, nes ir oras toksai šūdinas ir kažkaip atrodo dabar nėra jokių renginių, ko laukti. Nu, yra vasara, yra daug, vasarą mes priplanavę esam žiauriai daug visko, bet tai visi dalykai, artimiausia kelionė, kurią esu suplanavus, tai tipo, aš ten dar nežinau, ten nepatvirtinta, bet aš užsisakiau, ar taip jau būtų, į Kvedlinburgą, čia yra toks viduramžių miestelis, Vokietijos vidury, mes ten jau esam buvę vieną kartą, nu čia kur raganus sąskirdį važiuoti čia į tą regioną, nu ir mano fotografai, tipo nori prasėti pasidaryti tą fotovolk su modeliais per tą Kvedlinburgą, ten tas viduramžių vaibas, aš norėčiau kažkaip taip biškia pasidaryti tokį vaizdą, bet čia dar nėra patvirtinta, bet aš užsisakiau dėl visako. Jei nebus, tai eisiu šiaip į miestą, ten labai gražu. Ir šis bus tik gegužės mėnesį. Ai, ne, gegužės dar varau į Wave Gothic Treffen dirbti pas savo pažįstamą. Palapinį, jei reikia pardavėjos, nu, konsultantas, aš dabar kaip dar, bet tai... Ne, aš būčiau, kad ir dirbu savo tą darbą, bet aš noriu kažkokį biškį pakeisti amplua. Tiesiog noriu kažką naujo pabandyti, man reikia jau gyvenime kažką naujo pabandyti, nu, nes ten reiks gerai atrodyti, ten, nu, ten toks, žinot, grinai mano toks dalykas, tik tiek, kad sakė, bus daug streso, aišku, feste pardavinėti papuošalus ir rūbus, tai yra ką veikti, ir, bet aš labai laukiu, nes vienas dalykas ir festą pateksiu nemokamai, antras dalykas ir, aišku, žinomos būta, ir trečias dalykas, dar ir sumokės kažkiek, nors aš šito, nu, šito žmonės daro ne dėl pinigų, o tiesiog dėl, kaip mano, ta pažįstama sako, dėl fame. Tai fame bus. Gal savo reklamą biškai pastarysiu su savo visais šitais social media dalykais. Tai, jo, čia yra sekančios mano kelionės. Tai, nu, man biškai per ilgas darbas. Bet aišku, man reikės kažką su darbu daryti, man reiks su savo kliniką kažką daryti. Tai, nu, žodžiu. Bet kai aš jau būsiu po metų, žiauriai, žiauriai prasimušus ir kieta ir turėsiu, ne tiek, kaip dabar turėjau daug pinigų, bet turėsiu žiauriai daug pinigų, tai aš tiesiog tada jau visur varysiu. Tai dabar galėčiau, nu, pavyzdžiui,
kai dirbau va tą darbą, nu, tai finansiškai galėčiau irgi belie kur varyti, bet laiko to nėra tiek. Nes su tuo atostogu turi ten 20 dienų per metus tik tai, tai, nu, nežinau, aš tai norėčiau, nu, pati galėti nuspręsti, kad aš kažkur važiuoju, o ne maldaut, kad duokit man ten tą savaitę, ten 3 dienas laisvas. Oi, ne, negalim, nes kolegė dirba pusę tato ir jai ten vaiką iš darželio reikia pasimti. Nu, aš šito nebenoriu ir nebeturiu. Tai dabar šeštadienys nori jie, kad dirbtumėm. Nu, aš jau išėjau pačiu laiku. Aš visą laiką išbėgu iš griūnančio, aš iš skęstančio laivo visada. Eik, jūs žinokit, kai man yra buvę, aš dėl to skęstančio laivo prisimenu. Aš turiu labai stiprią intuiciją. Intuicija nelaimių prasme. Aš, pavyzdžiui, niekad nepakliūnu. Niekad. Ir man yra, ypač kai aš dar buvau, iš vis 15-16, man yra buvę, aš turėjau, kai buvo man 15 metų, draugą Kaune. Ir tada reikėjo važiuoti namo su autobusu. Ir aš važiavau, sekmadienį turėjau važiuoti namo ir man visą laiką buvo jausmas, kažkas atsitiks ir ganai toks jausmas. Ir aš lipau į tą autiką ir aš jaučiu nelip, kažkas bus. Ir buvo avarija, o žiūriausia, kad ta avarija, tas autikas įvažiavo mano draugo mašiną į galą, nes jis sustojo prie perijos ir autikas įvažiavo. Kaip taip yra įmanoma, Kaune ten ant žiedo, kur ir, neatsimenu net kaip dabar vadinasi, kur yra tiltas link Šilainių ir yra ten iki ir tas toks žiedas, kur trūlikų daug važinė, žodžiu, tai taip įmanoma. Paskui dar buvo kažkaip norėjo varyti tėvai su laivais, nes mano tėtis turėdavo katerių visokių, nes mes vis tiek iš Klaipėdos, tai pavarydavom visą laiką ir man irgi vieną dieną buvo toks jausmas, ne, Indre, ne, neik. Ir aš nejau. Vienintelė iš šeimos aš pasilikau namuos, aisiku kažkaip aš nežinau, nenoriu. Ir tada užsidegė tas laivas, ta prasme, variklis užsidegė, atvira liepsna jiems būnant mariose, bet viskas buvo gerai, išsigelbėjo kažkaip, nes priplaukė ten kiti padėti. Ir perlaipinu juos, nu, žodžiu, užgisinu. Kas dar man yra buvę? Paskui studijų laikais po vieno egzo turėjom švęst varyti ir aš irgi kažkaip labai nenorėjau būtent. Sako, mes pasimtumėm, žinai, tai pavarom, mes vis laik po savo egzų su savo grupe varydavom baliavot. Ir aš kažkaip nenorėjau. Nu, man toks irgi jausmas kažkaip. Nu, ne. Ir tada jie pateko irgi avariją ir ten, kas galės, sėdėjo su šampės stiklinam. Aš žinau, kad man sunku lietuviškai šnekė, dabar jau biškai persilaužiau, nes 3 dienas jau čia, nu, tom tauriam sėdėjo gale ir pateko į avariją ir tos susidės stiklai jiems susimigo į kūnus. Ir aš vėl nebuvau tenai, nes man nuojauta sakė. Tai, žodžiu, aš šiaip, iš tikrųjų, sakau, tą nuojautą labai stipriai turiu. Mano visa neapykanta žmonėm yra nuo darbo ir jinai dabar po truputį senka, nes man dabar, aš žinau, kad su tom debilėm nebereiks dylinti. O jeigu ir ateity reikės su debilėm dylinti, aš galiu pasakyti, aš per 2 metus neturiu nei vieno blogo atsiliepimo apie save, beje. Tik tais vienas yra, kad aš nepriemu vienos pavėlausios debilės, kuri norėjo lūpų pirmą kartą, niekada nebus pas mus, o reikia pilti džiaurį daug popierių ir jos buvo laikas 16:05 ir netėjo 16:06. Aš nebepriemiau, tai jinai parašė ten mano suvarnu vardu pavardę. Oi, jinai norėjo namo jau eiti, nebepriemė manęs, o aš pasiklydau, aš neradau kur parkuotis. Nu, čia yra ne mano bėdos dėl bajo, bet to. Žinau, ne, dar yra nepykanti žmonėm atsiemų žodžius. Tai va, tai aš tokiai atrašyčiau, sakyčiau, aš jau esu sakius, aš esu vienai klientai sakius, kuri atsivilko pusę valandos po savo laiko ir dar bandė man draskyti akis, kodėl aš jos nepriemu, nors pas mane dar 1000 kitų klientų ir aš žinokit nesusilaikiau ir pasakiau. Sakau, tu kai sakau, važiuoji įstoti ir traukinys turi išvažiuoti, tai sakau, tu irgi skambini į Deutsche Bahn ir sakai, oi, aš stovėjau kamštyje, atgražinkit traukinį. Aš jas taip paklausau, bet jis nelabai to suprato, ką aš, nes jis tokio, ir žinot, kur būna žmonėm čia tas ratukas viniojasi, neladina, nekrauna. Na, jis tokia buvo, ne iš pačių, kaip sako vokiečiai, ne pati šviesiausia žvakė ant torto ir arba ne pats aštriausias peilis stalčiuje. Ir aš, nu, aš nesusilaikiau, aš galvoju, gerai rašyk tu apie mane, kokią gydytoją. Žinot, kaip būna, tada jie rašo įvertinimus. Gydytoja yra labai nedraugiška, jinai labai agresyvi ir jai reiktų nedirbti, bet net apie, nu, nėra apie mane. Aš tai galvoju, tos, kur būdavo, aš labai daug konfliktų esu turėjus, aš esu labai daug kartų darius savo move, kurio net neringą mokau, čia ne kiekvienas gali šitą move padaryti. Pavyzdžiui, mane užas ir man nesąmonė šneka, aš pakartoju vieną kartą.
Vieną kartą aš galiu pakartoti, gal žmogus nesuprato. Bet jeigu toliau nesąmonė šneka, aš tada atsistoju, prieinu prie durų ir sakau, der terminis farbai. Čius. Jūsų laikas baigėsi, sagia. Tai va, ir net po šito nieks nerašė nieko, niekada blogo, nors aš šitą move esu darius per 2 metus, gal 5 kartus. Ir turbūt jaučiu žmonės taip išsigąsti, nežinau. Nu, mano šeima tai žino, jie manęs bijo, kai aš būnu pikta, manęs bijo visi. Nes kai aš supyksiu, tai mano draugas irgi labai bijo. Jis iš mano akių mato, jeigu jau kažkas ne taip, nes kadangi jau tiek daug metų pažįstamės jau, nu, ta prasme, aš negaliu nuslėpti daug emocijų, nors ir mano kakta nesijudina, bet jisai mato iš mano akių, ką aš maždaug galvoju. Ir jau kai pamato mano tam tikrą žvilgsnį, jis jau sako, oi, kas yra, gal tau duot maisto, kas negaliu paslėpti. Tai va, tai tie žmonės kažkaip net nerašydavo nieko. Buvo viena debilė, kuri atėjo per anksti, 30 min, mes dar nebuvom atsidarę, mes atsidarom nuo 8:30. Ir jinai atėjusi 8, reikalavo, kad aš ją priimčiau. Ir mes, aišku, pasakėm, kad ne, ir liepėm laukti už durų, nes mes norim dar ir susitvarkyti ten, žodžiu, tas pasidaryti kavos, žodžiu, viską susinešioti, nu ir užnusi, mes negalim garsiai šnekėti apie savo, negalim stumti garsiai ant darbo, gerai, jeigu atvirai. Negalim ryte šnekėti šūdų ant darbo, dėl to, kad klientai jau sėdi, tai nepriemam, sakėm, ateikit be 5:30. Ta prasme, mano kirpyklų laiką aš einu, man yra visai 10 laikas ir 10 jie atsidaro. Nei vienos minutės anksčiau neįleidžia, užrakintas duris, 9:59 užrakintas duris, o pas mus veržės. Tai aš jaučiu, kiek daug dar pykčio man likė man jie. Nu ir jinai tipo laukia už durų ir jinai klausęs pridėjus, kokį turi būti nenormali. Nenormalus žmogus, kad taip daryti. Nu ir aš sakau, ir aš taip garsiai, o mano balsas yra labai garsus. Šiaip aš labai garsiai kalbu su žmonėm. Ir aš taip garsiai sakau, iš virtuvėlės ten savo tai registracijos. Sakau, aš nesakau, nesuprantu. Jeigu būna galiniai tie laikai, paskutiniai dienos, tai ateina visi per vėlai. O tie, kur ateina, kur yra rytiniai laikai, ateina visi per anksti. Aš tik šitai pasakiau. Ir nei tada jėjo apie tokį, jau buvo laikas. Kas čia taip kalba apie mane, kai šiaip kalbinėja mane? Ir, nu, taip, pradžioje ant registratorius pradėjo pulti. Čia daktarė taip kalbėjo apie mane, ko jis čia mane apšnekini? O aš jau girdžiu, ir man jau įrašo žinutė, sako, ruoškis, pareisi jau tavo atominę krenį, sakau, pareik ant švenčių, čia grinai yra man. Ir aš tokia labas rytas, maždaug, Ir ne tiesa, jis čia apie mane kalbėjo, ir tiesiog, mano darbo laikas yra nuo 8:30, ką aš kalbu savo privačiu metu, sakau, aš neprivalu jums teisintis. Ir jis sakau, jis kažką nori šiandien darytis, ar ne? Čia kaip čia gali? Gerai, sakau. Tai ir terminis svarbu. Ir jinai net neparašė nieko. Tai keista man. Nes aš jau laukiu, nes tokiais atvejais, kai parašo mum kažką, tai šefai vakare mum rašo. Tai kas čia atsitiko? Tai suprantat, kad klientas yra visada teisus? Klientas visada teisus? Ne, klientas nėra visada teisus. Klientas yra arba debilas, arba nedebilas. Viskas. Tarpinio pusiau debilo nėra gyvenime, okei? Gaila mane išmetė iš visų tų grupių, nes man Erika sakė, Indrė, sako, davai, kai tu išmesi ir išeisi, parašyk jiem, tiesiog eikite, jeigu patys išsiverčiam. Dabar prasidės, jau žinau, komentarai. Kaip čia gali keiktis, čia koks pavyzdys visą man dėjau, aš jūsų to pavyzdžių. Iš kur vėl man tiek agresijos, aš nesuprantu. Gal man yra maniekinė depresija, man dabar buvo žiauriai gerai viskas, o šiandien vėl taip tipo viskas. Gal man šis fazės eina. Nu, neįsigalvojam lygų, okei, viskas yra gerai. Čia yra asmenybės savybės, okei? Asmenybės, beje, psichinės lygos apibrėžimas. Kur yra riba tarp psichinės lygos ir ar sutrikimo, sakykim, ir savybių? Jeigu tavo šitos savybės trukdo tau gyventi, tiksliau, nu, jo, gyventi ir funkcionuoti normaliai visuomeniai. Jeigu tau trukdo dirbti, turėti draugų, santykius su žmonėm, žodžiu, jeigu tai trukdo, tada jau yra sutrikimas ar liga gal net. O jeigu netrukdo, tai man gal ir trukdo, kad aš visą laik turiu pasakyti savo nuomonę. Ir mano mentorius, kuris yra dabar jau irgi vienas iš šefų, sako, Indre, tu neprivalai, vokiečiai sako, dein Senf zu geben, neprivalai savo garstyčių visur pilti. Arba reason fast off machen, milžinišką statinę atidaryti. Čia taip sako žmonės jum, kai jie nori, kad jūs tylėtumėt ir nieko nekvestionuotumėt, tai tada aiškinu, čia yra toks gaslightinimas, čia yra toks smegenų plovimas, bet sorry, ant manęs nevykia, okei?
aš pati esu manipuliatorė ir aš žinau šitos dalykus, ok? Tai, tai tiek, kad aš esu nuoširdus žmogus, manipuliuoju dėl gerų tikslų, ne, jokau. Ne, jeigu man kažko reikia, aš pasiekiu iš tikrųjų savo dalykus gyvenim. Tai, tai ir toks maždaug gaslaitinimas tau pasakyti, kad tavo čia yra problema, čia tu esi tokia ir anokia, tu čia per daug reiški savo nuomonę. Jo, tai va, tai dabar jie šeštadienį nori, kad dirbtų žmonės, nu, tipo, sutartį rašo, sutartį yra, aš atsimenu savo sutartį, aš mačiau, kad taip rašo ir galvoju, o, nu, tai jie turbūt knis mum vieną kartą, kad mes ir šeštadienį turėsim dirbti. Tai papildomai, neduodant jokios laisvos dienos, kas norit, gal papildomai padirbti šeštadienį, jokios laisvos dienos, jokio atostogų ir net jokio papildomą apmokėjimą, nu, tik apyvartą, nu, žodžiu, tai... Mano sesė su Neringa jau sako, how about now? O aš sakau, palikau šitą skestintai žiūrkių laivą. Dios, skestint prie manęs. Gerai. Tai va, aš tokia šiandiena. Ir šalta, labai taip lytbiški pradėjo, bet šiaip faina, dar sniego gan likę buvo, ypač kapinėse buvo daug sniego, tai labai faina. Taip, gan šviesu buvo mano dabar su šito telefonu, tai iš vis, ta prasme, fotkės ir video, wow. Ypač tamsoj. Aš realiai dėl to ir iš dalies tikrai dėl to ir pirkau jį, nes aš ganėtinai daug filmuoju tamsoj, ypač dabar, kai buvau anoj Lietuvos kelionį, labai daug filmavau tamsoj ir aišku, kuo prastesnė, kuo senesnė ta kamera, senesnis telefonas, to prašiau filmuoju, bet šitas tai yra, čia tiesiog jis taip prizumina, kad jeigu tu nori stalkinti kaimynus ir stebėti savo kaimynus, kaip jie Indre, nu gali su savo inappropriate jokes, bet aš esu iš tų, kur visat pasakys kokį nors džiaurų bairį. Nu, aš šito čia gal neaišku, taip nerodau viešumoj, bet, nu, Indrė yra visada, kuri taip pakalbėsiu. Ir kartais taip iš oro, kad mano hebra sako, blamba. Žinot, kaip susipažinau su saviškio hebra, nu, buvom pirmam feste kartu ir su jo rytų Vokietijos hebra. Aš dar nemokėjau labai gerai vokiškai, nu, mokėjau, bet dar ne taip gerai, nu, dar gramatika mano biškai šlubavo ir maždaug buvom festai ir aš kažką valgiau ir valgant kalbėjau ir mano draugas toks su pilna burna nekalbama, o aš jam per sekundę mano, aš galiu greit atsakymą sugeneruoti, greit mintį sugeneruoti, o aš sakau, su tuščia galva irgi nekalbama ir visi tokie, what? Ir mes, pavyzdžiui, mes vienas kito, nu, manęs nesumė, bet aš labai stumiu, nu, taip, nu, jokais. Bet ar kažkur mačiau čia, tipo, ožiaragio bruožas, aš galiu labai būti, nu, mean ir inappropriate jokes, bet, nu, tai nereiškia, kad aš tavęs nemėgstu. Tai va, jeigu aš kažko nemėgstu, aš tiesiai ir pasakau, man nereikia iš pasalų ten kažką bandyti stumti ir mobinti. Aš to nedarau, aš iškart pasakau, kad ne, netinka. Tai va, tai aš visą laiką kokį nors, nu, arba tokį bairį, arba šiaip, tai va, pradėjom apie kamerą. Žiūrėk, nu, aš nežinau, iš kur man tiek tų kalbų dabar čia vėl prisikupę, nors man tai čia ne problema, aš galėčiau 5 valandas taip šnekėti. Ir jum nepabosu klausytis jaučiu, nu? Tai nežinau, kadangi man dabar nebereikės su 30 žmonių per dieną dylinti, aš nežinau, aš turbūt būsiu kaip pensininkė, kur nebeturėsiu ko pasišnekėti normaliai. Aš taip visai sakau, kad aš introvertė, nu, aš nesu introvertė, aš šiaip esu, nieks negalėtų pasakyti, kad aš jau labai introvertė. Aš esu ta, kur labai gali su visais sutart ir su visais ras bendrą kalbą. Ir, pavyzdžiui, žmonės, kurie, tarkim, nežino, ką su manim kalbėti, nėra jokių problemų, nes aš visą laiką surasiu apie ką kalbėti. Dėl to būdavo sako, čia tipo easy peasy, bet šiaip aš esmė, kad mane tie žmonės iš, ne visi, nu, kai kurių pasikrauna energijos, bet jau jie man turi kažką irgi, nu, duoti, kažkokias irgi mintis atitinkamas ir panašiai, kad, nu, tipo, kad aš irgi kažką naujo sužinočiau, pasikraučiau, o kai tik išklausyti realiai, tai mane būna irgi išdrainina, mane tada išdrenuoja, mano batarkė išdrenuoja. Tai va, dėl to man sunku šiaip, dėl to aš tipo introvertė, nu mano ta socialinė baterija būna greit. Aš vakar irgi, žinokit, nuvariau į barą su tais čiūvais, kažką mes ten šnekėjom, bet aš jau, nu aš atsimenu viską, bet jau taip biški per miglą, žinau, kad dar bare geriau šoto vieną ir neužsigerdama nieko ir jie sako, oi, tu geri grįna džeką, nu jie tokie buvo jaunesni 10 metų, nu nežinau, man jaunesni vyrai, sorry, neįsižeiskite, jaunesni. Nu, aš jaučiau save kaip motina, aš ir tokia šiaip esu motiniška, tokia ganėtinai, bet iš tos pusės, kad, nu, aš viską prižiūriu ir visiems padedu,
Bet man jaunesnė, nu tai, nu tai, nu kaip kokie broliukai, nežinau. Ir tipo, ir jie ten tipo, oi, čia geri, tipo, džeka be nieko, kaip čia taip įmanoma. Kai nori, tai viskas įmanoma. Bet tada maždaug šnekėjom, nu man jie nebuvo labai įdomus, galiu pasakyti, bet taip, aš norėjau šventę švęsti, na, tai man reikėjo kažko uždėti kalbėti. Taip, bet tada, taip tiesiog sakau, gerai, aš varau namo, viskas atėjo. Ir išėjau. Aš nežinau, aš galvoju, kad aš ten 10 minučių čia buvau, bet realiai neatitinka laikas, nes mano paskutinį girti pasifilmavimą ant sofos čia, pašnekėjimai, ką jūs jau galvojat, aš? Mano OnlyFans? Ne, mano OnlyFans tik mano blevizgų gali būti. Tai va, tai mano girti pasišnekėjimai su telefonu ant sofos buvo pusė 4, o kablys užsidarė po 2. Aš ten... Aš kablį dar išgėriu, man atrodo, 3 šotus. Man atrodo, vieną kokteilį ir dar šotą. Ir tada jau man labai buvo linksma. Jau buvo labai linksma ir dar buvo pora žmonių irgi, kuriam buvo linksma. Ir kažkaip mes ten pradėjom šokt, nes ale buvo metal DJ, nu žodžiu. Pradėjom šokt ir tipo, nu, jau. Ir aš jau tada jau aš visus ten kviečiu, tai ateik, ateik, žinai, šokam. Ir tada atėjo šiaip tai darbuotojas, bet aš to aišku nesupratau. Ir aš sakau, tipo, jei turi džeko atsinešęs, tai gali prisijungti iš tą mūsų šokio ratelį. Ir jisai sako, labai malonu iš tavo pusės, ačiū iš kvietimą, bet aš norėjau pasakyti, kad mes už 20 minučių išsidarom. Aš tokia, okei. Ir tada aš sakau, varom į barą, kas varo į barą, kokį, kur yra metalo baras Vilniuje, ir kažkaip visi tokie sustabarėjai, aš tada pasigūglinu, rock bar Vilnius, ir išmetė biksus, ir atsimenu, kad biksai bent jau tais labai senais laikais, kiek aš buvau girdėjus, nu ten tipo metalistai renkas, ir tipo pasigūglinu, sakau, tai varom į biksus, žinai, tipo, ir ten kažkaip su kažkokiais čiuvais išėjom, sikvietėm, Boltą ir nuvarėm į tos biksus, bet ten kažkaip nebuvo man to vaibo, nebuvo man to metalo. Ir vakar, kur mane stumdė prie scenos, vienas dalykas, kai aš norėjau prisikas, nu žinot, taip jeigu nori patekti pirmą eilę, tai jau dėl tos grupės reikia eiti, aš pavyzdžiui, kai buvau Belfegor konse prieš beveik metus, tai jau reikėjo eiti vieną grupę prieš, jau ten kovoti. Nes man kur patinka labai grupės, tai... Aš noriu stovėti pirmoj eilėj. Man draugas, čia blogiausias garsas, reikia prie garsisto stovėti, nes jis turi tą geriausią garsą. Aš vis tiek noriu priekį stovėti, nes, nu, pavyzdžiui, degina ugnį. Ar pilso kraujo. Taigi faina. Tai žodžiu, tai aš stoviu, nu, tik savo, aš net stovėčiau viso konso, tose priekinės eilėse net nenorėčiau, bet tos grupės, kur viena grupė groja realiai kempinkės minutės, kažkas tokio visą laikūną. Tai va, tai... Tai tenai aš jau noriu pabūt prieki. Tai žodžiu, prie tos, į tą pirmą eilę bandžiau prisikasti, tai aišku, ten visi mošino, nežinau kaip lietuviškai vadinat, kur visi stumdos. Aš šitą dalyko nesuprantu, bet okei, jeigu kažkam smagu, tai... Bet aš to nenoriu būti, nu, bet įtraukta, bet aišku, kai būni prieki, būni šiaip ar taip įtraukta. Ir mano pusė, dvi kupo džekas su kola, mane pastumė prieki, aš taip prieki, ir tas džekas su kola viskas man iškirptė su bėgo pusė turbūt. Ir dar toks bernas, tai sukęs buvo, oi, aš daug, tipo, jau norėjo man kažką sakyti, nu, tipo, norėjo, kad, oi, mergaitė, čia apsipylė, šlapių marškinėlių konkursas, nu, maždaug, aš jau mačiau, bet aš, tipo, pasiėmiu telefoną ir filmuoju, kad nešnekintų. Tai va, ir tada prisikasiau beveik jau prie tos pirmos eilės, ir tada, kai buvo pertrauka po tos grupės, tada aš, nu, nebūtai, nežinau, dėmesio centre, atsisėdau ant senos, o taip, draugės mano atėjo, mes ten filmavomės ir dar kažkas margo žiūri iš šone, o man tai zūnų. Ir viena dar, kai aš ten sėdusi ir viena tokia nepatenkinta žiūrėjo maždaug ir man į akis pažiūrėjo, tipo norėjo kažką sakyti, bet pamatė mano žvilgsnį. Yra problema? Nieks nenori, nieko nesakė. Norėjau klausyti, yra problema kokių? Aš šiaip, nu, galiu būti draugiška žmogus, kai prigeru, šiaip dažniausiai būtų draugiška, bet žinokit, ne, su manim, jūs manęs nedurninsit. Tai va, tai, jo, tai aš sėdėjau ant tos scenos, tada jau pradėjo grupę groti, tada gavau tą pirmą eilę. Nu ir aišku, yra pilna girtų,
kurie ten stumtosi. Ir mane grinai bandė atmušti nuo mano vietos. Bet visai, kad tik fucking mane. Ne kitus. Aš apsižiūrėjau šonas. Ne, šonas nėra jokio streso. Tad toks vienas labai drūtas vyras, jis bandė visą laiką mane atstumti. Ir man dar sako, įkelsiu. Ištraukai, jis man sako, nu duok man vieną dainą padainuot. Nu, tipo, ir jis mane stumė iš mano vietos. Ir tipo, duok man vieną dainą padainuoti po kartu staras. Kaip tu... Ne. Ir aš, mano draugas yra išmokinęs alkūnės triuką. Alkūnė labai skaudžiai pilvą eina, ne? Ir aš, ir laikiausi. Ir ne, manęs nepastumdys niekas. Ir tada tokia mergatė ir kiša savo rankas. Taip irgi, jau bando mane, nu kodėl visą laik prie manęs? Ar aš atrodau tokia gera ir silpna? Aš tai nesuprantu, ta prasme, aš šiaip gan didelė esu. Ir net nesmulki. Nu kaip, nu stambiu kalbu. tai žodžiu. Ir mane bando visi atmušti. Ir man tas pats buvo Belfegor konce. Man visuose koncese išskyrus Norvegijai. Norvegijai yra tikrai kita kultūra. Norvegijai, jeigu yra prie tavęs laisva pirmoji eilė ir tu tiesiog ten stovi, bet yra tušė, jie ateina sako, excuse me, is it free? Can I stand here? Jie atsiprašo, net jie pasiklausė, ar galima stovėti. Ten visi dėl visko atsiprašinėjo, visi dėl visko. O Jėzų, Jėzų, ar čia netrukdau, jeigu čia atsisėsčiau? O čia, žinot, tiek Vokietijoje, tiek Lietuvoje, tas pats. Čia tai vat nieko nesiskiria, nes ir Vokietijoje, kai buvau Oberhausene pas savo neringą, lankiau neringą ir tada dar variau koncą. Aišku, viena, nes neringą metalo neklauso. Tai va, ir aš susipažinau realiai su tokiu, nu, irgi jau sėdėjau ant scenos, lygiai tas pats metodas. Ir tokia merga irgi šalia buvo, irgi lygiai ta pati situacija, bet buvo iš vienos pusės tokie vaikinukai du, labai jauni, jie jaunikliai, paskui mes susipažinom, tai jau už mane 10 metų jaunesni. Tai jie faini, kažkaip su jais pašnekėjom normaliai, be jokių tenais flirtavimų, tai man patinka. Gerai, kad aš su jais susipažinau, nes ta merga, kai pradėjo groti Belfegorijoje, jinai pradėjo manęs taip irgi su alku nedaužyti. Maždaug, tipo, eik lauk, žinai. Gal aš jas ištrigerinu dėl savo išvaizdos? Nežinau. Tai va, ir... Nu ir aš tada sakau, Leonas buvo vardas vieno vaikinu, sakau, Leonai, sakau, davai apsikeičiam, nes sakau, jį mane stumdo, sako, gerai, jokių problemų. Ir tada aš atsistojau tiesiog tarp jo ir jo draugo ir ta merga liko šalia Leonų ir, nu, žodžiu. Ir grįžtant dabar prie temos, mes su Simonu esam pažįstami gal kokius 20 metų jau beveik, čia iš tų labai senų laikų, kai aš buvau Klaipėdai, kai badydavau metalo tūsus, kai man buvo 15-16 metų, kažkas tokio, ir jis parašė knygą. Ir man padovanojo paskaityti. Tai aš jums galėsiu papasakot savo nuomonę, bet manau, kad patiks man, nes knyga irgi apie labai panašią profesiją klientų atžvilgių, tai sakė, irgi man turėtų būti įdomu. Tai va, tai čia gavau dovanų dar. Ne tik lauktuvų pirkau, bet dar ir dovanų gavau. Tai labai fainai. Gerai, viskas jau yra 11. Su išeiginiu treningu guliu. Gerai, aš tiesiog atrodo. Ok, viskas užtenka, nesąmonė. Gerai, labanak. Ačiū, kad žiūrite mano blevizgas. Ir sustiksim kitam, kad yra turbūt rytoj.